Sveiki pirmokėliai, moduliukas, truputėlį prisiminsim, tikiuosi, kad namie sėdėti jums nenusibodo, kad būtų linksmiau, prisiminsim, kaip ten būdavo su šaknytėm, ypač tom, kurios nesitraukia. Viską mes jau mokėmės, mes tik tai prisiminsim labai simboliškai ir 10 mažyčių uždavinukų. Viskas labai simboliškai. Štai, pirmas pavyzdėlis. 8 šaknys iš 28. Jūs pirmiausia turit pračekinti, o gal šaknys iš 28 traukiasi? Nu, berods nesitraukia. Ką mes darom tada? Mes tada skaidom. 8 perrašom, aišku būna, kad nesiskaido. Bet mes prisimenam iš daugybos lentelės, kad 28 tai yra 4 kart 7, o iš 4 šaknis puikiausiai traukiasi. Nu ir dabar prisiminkim, 8 perrašom, tada rašom daugybos ženklą, išsitraukia iš 4. Kiek bus, kai ištrauksim iš 4 šaknį? Aišku, 2, po šaknį lieka 7. Ir sudauginam 8 kart 2 16, po šaknį 7. Svarbiausia, kad bent iš vieno tų skaičiukų šaknis trauktųsi. Štai, antras pavyzdėlis, daugiau skaičių, jau daugyba. Daugyba ir dalyba, prisiminkim, pagal kokį principą vykdom. Normalus skaičiukas kart normalus skaičiukas ir invalidukas kart, spalvos nepakeičiau. Invalidukas kart invalidukas, ko čia spalvos nenori pakeisti? Ta pačia spalva, invalidukas kart invalidukas. Normalius skaičiukus sudauginę, kiek mes gausim? 20 kart 3, 60, o dabar šaknytės. Šaknis iš 2 kart šaknis iš 2, kiek bus? 2 kart 2 yra 4. Tai ir bus šaknis iš 4. Žiūrime. Aha, dabar visada turim pažiūrėti, pračekinti va šitą šaknytę. Gali arba šaknis trauktis, jeigu nesitraukia, reikia žiūrėti, o gal skaidosi. Ir tada būtų kaip pirmam pavyzdėlį. Šiuo atveju puikiausiai šaknis traukiasi 60 kart perrašom, kart, o iš 4 išsitraukia kiek? Teisingai 2. Ir atsakymas 120. Dar kartą kartoju. Šitas antras pavyzdėlis tinka lygiai taip pat ir dalybai. Ir ne visada, kaip apibraukiau tą šaknį, ne visada taip gražiai trauksis, kartais reikia skaidyti. Taip, dabar darbelis jūsų savarankiškam darbui. Pirmam stulpelį išvis minimalūs uždavinukai, o antrame stulpelyje irgi minimalūs uždavinukai su daugyba ir dalyba. Žiūrim į pavyzdėlius, jeigu ką nors pamiršom, ir sprendžiam. Sėkmės, tikiuosi, kitą savaitę susitiksim, nesirkit.